Sveiki visi mus girdintis ir žiūrintis. Alternatyvaus verslo valdymo strategijų ir aktualijų laidoje šiandien kalbėsime apie darbizmą. Kiek vėliau paaiškinsiu šitą terminą, bet pristatau pašnekovą mūsų pokalbio, alternatyvaus verslo valdymo strategas Žanas Neimantas, o šitą pokalbį vesiu aš, komunikacijos ekspertė Diana Neimantienė. Šitą terminą darbizmas aš pasiskolinau. Komunikacijos ekspertas Tomas Ramanauskas yra pastebėjęs, kad toks reiškinys yra labai susiakcentavęs dabar pandemijos, jau praėjus pandemijai arba pandemijos laikotarpiu. Ir šiek tiek paskaitysiu apie patį terminą, kas tai yra darbizmas. Tai įsitraukimas arba net įsitikinimas, kad darbas yra ne tik ekonominė būtinybė, bet asmens tapatybės pagrindas. Žinoma, tai yra tam tikras reiškinys. Dažnai mes jį žinodavom kaip darboholizmą, tai priklausomybė. Bet darbizmas, mano supratimu, yra šiek tiek plačiau. Tai reiškia, kad labai tapatiniesi ir įtiki, kad tik darbas tau kaip asmeniu yra svarbiausia. Na, jeigu mes žinodavom, ar ne, kad logiška būtų uždirbti pinigus ir gyventi, tai darbizmas tarsi suponuoja, kad mano darbas ir yra gyvenimas. Tai ar tuose spąstuose teko kada pabuvoti? Pirmas klausimas, Žanai, jums. Ir kiek tai yra aktualu dabar aplinkose, į kurias jūs einat, strateguojat, patarinėjat, konsultuojat, kiek darbizmas atsispindi, kiek pastebit jo? Meluočiau, jeigu pasakyčiau, kad nebuvau susirgęs. Manau, kad žmonių, verslininkų, ta prasme, dalis tikrai per tai pereina. Ir ačiū Dievui dėl šeimos, dėl kitų dalykų. Aš turiu pilną šeimą, mylinčią žmoną ir vaikus. Ir matyt, kad tai man padėjo irgi savo laikus veikti. Jeigu dabar kalbėti bendrąją prasme, aš manau, kad visos tos atsirandančios, nežinau, stovyklos, pavyzdžiui, kažkokios, arba kažkoks skiriamas dedikuotas laikas savo, tai yra atsakas į dabartinę tam tikrą kultūrą, kuri įtraukia mus pernelyg daug. Aš dar dadėčiau žodį perdegimas šitoj vietoj. Turbūt perdegimas tai yra jau tarybinė būsena, ne? Darbizmo, darboholizmo, bet perdegimas tai yra jau post factum, kur tu turi rimtų reikalų ir su sveikata, ir su psichologija, ir su psichika. Tai aš sakyčiau, kad darboholizmas ir darbizmas tam tikrų laikų pas visus ateina, kai tu ypatingai pabaigai studijas, tarsi bėgi į gyvenimą. Ir tai yra jau noras įsikabinti į gyvenimą ir staiga tu patenki į kolektyvus, kuriam tave rūpinasi, vienaip ar kitaip nori įtraukti tave pamato, reiškia, tave įvertina pagaliau ir taip toliau. Ir čia atsiranda tos turbūt pagunda pasakyti, kad, va čia tai aš gyvenu. O kai tu grįžti namo, sutinki pavargusią žmoną, ar ten nieko nesutinki, yra tikimybė, kad tu nusivili. Ir va čia, kai dabar aš sakau, atsakas į tai yra balansas. Labai daug ir straipsnių, ir visokių mokymų, kaip laikyti darbo ir gyvenimo balansą. Aš sakyčiau, ar darbas ir gyvenimas jau čia turi susibalansuoti, čia turbūt kiekvienas turi labai skirtingą. Aš gal pastebiu tendenciją, kad jeigu tu pradedi gyventi tik darbe, tu esi truputį apribotas. Nes darbe tu gyveni tam tikrose darbuose, funkcijose ir tu esi apribotas ir tavo potencialas ilgainiui blėsta. Dėl ko? Dėl to, kad yra uždara aplinka ir ne veltui mes versluose turim visokių kūrybinių sesijų arba ten kelionių, ten, žinau, vasaros uždarimai su šeimom ir taip toliau, tai yra truputį plačiau pabandyti, bet tuo pačiu čia yra irgi vėlgi ta pati pagunda šeimą į darbą atvesti.
Tai kur tos ribos turėtų turbūt kiekvienas asmeniškai prisidėti, bet aš sudėčiau akcentą, kad darbas tai yra vieta pirmiausia dirbti, užsidirbti, tai taip, tobulėjamės ir darbe, ir mokymus turim, ir visą kitą, bet yra poilsio klausimas. Poilsios ir potencialo, ar jeigu žmonės neturi hobio, tada ne, tai tada irgi yra pagunda, reiškia kažkaip tai. Plus yra turbūt daug čia yra klausimų tokių gilių, kurie yra apie pažinimą savęs. Asmenybė ir laimė yra plačiau negu darbas, yra plačiau negu kažkoks mano vien tik viendienis ar ten mėnesinis ar metinis įvertinimas, ne? Ką kalbėti tiem žmonėm, jeigu visą gyvenimą atidavai vienai kompanijai ir reiškia, baigi ir tu nepatyrei laimės, pavyzdžiui. Ne? Tokių filosofinių klausimų jų gali būti užduota daug. Tai kaip tą susireguliuoti, tai irgi priklauso nuo asmenybės, nuo tipo, nuo aplinkos ir taip toliau. Bet tikrai manau, kad, pavyzdžiui, poilsis ar kažkoks truputį kita aplinka, kiti žmonės, kitas sociumas, jeigu jis yra sveikas, jis prisideda prie tavo darbingumo, nes ką darboholizmas ar tyrimai atskleidžia, kad link perdegimo judėjimas tai yra savo potencialo, reiškia, mažinimas. Tu tampi irzlesnis, tu ciniškesnis darais, tai reiškia, kad su žmonėms sunkiau pabendrauji, tu mažiau įsileidi kitas idėjas, mažiau esi įžvalgus ir taip toliau. Tai tas pats darboholizmas arba darbizmas apriboja asmenį. Ir čia yra, tą reikia neužmiršti, ne? Ar tu palsėjęs. Ne veltui darbų sauga, pavyzdžiui, ne? Kuri visi taip nurašo dažnai, bet tie, kurie dirba kokios nors, ten, nežinau, darbas su elektra, aukštos įtampos pastotėm, ten labai yra svarbu, kad žmogus būtų dėmesingas. Ir ten poilsis yra lemiantis veiksnys. Tai vat, jeigu tu vien tik tame gyveni, tai tu pripranti, tarsi įsisuki į tą ratą ir daug, reiškia, žmogus taip sutvertas, kad dėmesys pripranta prie visų dalykų. Ir prie karo Ukrainoje vaikai pasako, kad jiems jau nebereaguoja, ne? Tai ar tai yra normalu? Nu ne, nenormalu. Tai yra kažkokia smegenis save apsaugo, jos apriboja, o tas saugojimas mus apriboja kaip asmenį, kaip potencialą. Ir dar darbuotojai taip pat tą patiria. Aš kiek girdžiu, čia du tokie aspektai yra tas, kaip mes sakom, kai tai tampa modeliu asmens tapatybės, bet dabar galvočiau, kaip jūs manot, buvo šiek tiek gal ir išorės veiksnių, kurie galėjo lemti. Žiūrėkit, kiek pastebėjom ar ne tokią didelę madą, kuri gal kažkiek dabar keičiasi po pandemijos, bet prieš pandemiją modernizuoti darbo erdves. Ne, kad jos būtų kažkiek panašios į mūsų namus, jaukesnės, ne, kad mes būtumėm ne kabinetuose, kad tos erdvės būtų bendresnės, ar ne. Kažkiek lėmė galbūt ir pandemijos metu tas mūsų ribų nežinojimas, kada darbas, kada namai, kai mes pradėjom dirbti nuotoliniu būdu. Ne, nu, tu čia nubėgai, tarsi atsikvėpiai, arbatos pasidarai, pavalgiai ir vėl prie darbo ir tada buvo kolegų pastabos, ar ne, kad dirbu 12 valandų ir negaliu sustoti. Tai kaip manot, kas daugiausiai lemia, išorės veiksniai ar tie vidiniai mūsų veiksniai, kai mums darbas yra toks patvirtinimas, kad mes esam verti, ar ne, tos tapatybės klausimo vidinės priežastis? Tapatybė yra formuojama turbūt mūsų pačių, mūsų aplinkos artimiausios ir aplinkos bendraja prasme darbas ar kažkokie kitos bendruomenės. Tai aš sakyčiau, kad tos erdvių eksperimentai, jie nėra pandeminis palikimas, yra jau seniai žinoma bendrosios erdvės, kai sėdi vadyba, ten 30 žmonių arba ten kažkokie call centrai, kurie skambina, reiškia, tai vienas prie kito. Tai tų reiškia, kur yra teigiama ir neigiama. Aš negalėčiau nubraukti nei vieno iš to sprendimo kaip kažką neigiamo arba teigiamo vien tik. Aš manau, kad čia yra tokio diskusijos ir kiekvieno karto peržvelgos. Kad tuo užsikrečiama kaip mada, ne, mada visus dabar, reiškia, vadovai nebeturi kabinetų, reiškia, buvo mada visos viešos erdvės ir taip toliau, bet jeigu tu taip giliau pasišneki su žmonėm, kurie dirbo, reiškia, toj bendroje erdvėje, sako, žinai, pavyzdžiui, vienam labai gerai, jis yra socialus asmuo, jam čia faina, kad visi tauškia, dalinasi, čia dabar kavą kviečia ir tame dalyvauja, o kitas žmogus sako, žinai, nuoširdžiai aš net negaliu dirbti.
Nes mane trukdo, dirgina, aš grįžtu į namus, iš vis noriu užsidaryti, nes aš pervargau nuo žmonių. Tai nenubraukčiau labai tą asmenį, kaip asmenybę arba kaip kartu buvimą. Jeigu žiūrėti iš darbinės, iš verslo, tokio, tai bendros erdvės, pavyzdžiui, padeda. Tai jeigu reikia kažkokias bendras problemas, ar ten keletas yra užsakymo vadybininkas, pardavimo vadybininkas, koks nors gamybos vadovas, ar ten dar kažkas sėdi, jie staiga atėjus akimirkai atsistoja vien su kitu, persišnekėjo 3 sakiniais ir turi sprendimą, ir čia yra efektyvumo dalis. Tai toj vietoje, arba, pavyzdžiui, vadovo kabinetas, ką reiškia vadovo kabineto turėjimas arba neturėjimas. Ne? Tai vadovui kabinetas, mano požiūriu, būtinas. Gerai, gali būti bendroje erdvėje, bet tada turi būti kabinetas, kuris galėtų asmeniškai su savo pavaldiniu pakalbėti apie jam rūpimus dalykus. Nežinau, apie tikslus, uždavinius ar kažkokius kitus dalykus. Taip pat vadovui reikia kartais tą konfidencialią informaciją nesisklaidyti bendroje erdvėje, pavyzdžiui. Ne? Tai tie dalykai yra ir gerai. Lygiai taip pat labai šių dienų aktualija, apie ką, pavyzdžiui, aš girdžiu, ką kalbama. Ne? Tai buvo visi į COVID išėjo į namus. Ir dabar žmonės nebenori grįžti į bendrą ofisą. Ne? Ir kai aš užduodu klausimą, o kodėl, darbuotojai labai teigia paprastai. Tai aš padarau darbą, tai koks skirtumas, kur aš sėdžiu. O darbdavys mato minusą, kad reiškia, jisai atitrūksta, jis daro tik vieną funkciją, jisai nebekuria kartu jokių komandinių dalykų, negalima aptarti idėjų, negalima aptarti, kaip sekasi bendrai, pasidalinti kažkokių dalykų. Tai va tas kur tas balansas, aš nežinau. Ne? Aš manau, kad kiekvienas verslas turi labai rimtai apsvarstyti iš tų. Ir kiekviena ta situacija sukuria, lygiai taip pat tu dirbdamas prie ekrano gali būti darboholikų namuose, lygiai taip pat tu gali būti ofise, būti darboholikų. Bet čia yra turbūt to pačio žmogaus suvokimas ir aišku, darbdaviai yra atsakingi už tai, kad žmonės būtų sveiki, kad jie būtų nepervargę, neperdegę ir taip toliau. Ir manau, kad viena iš tų bendrųjų kompetencijų, galim pavadinti toks rūpinimas darbuotojais, ir apsimoka darbuotojui rūpintis, kai jis būtų sveikas, žvalus, energingas, aktyvus ir taip toliau. Bet perdėtai irgi galima, ne? Kad aš pradėsiu sakyti, kaip tau sekasi vystyti tavo gyvenimą ir apkrauti tą tarsi tokią, viską iš tavęs išvilkti, išsunkti, net kartais darbuotojai sako, žinai, mane išsunkė, pavyzdžiui. Ir aš klausiau, kodėl, arba kas išsunkė. Aš įsitraukiau, tai dabar tai ar tu įsitraukia, tai aš manau, kad ir ta pusė yra kažkur tai per vidurį. Kalbat įsitraukia, ar ne, ir darbizmo toks akivaizdus bruožas yra, kad aš varau, o po to vis vien turiu suprasti ir fiziškai, ar ne fiziškai, ar psichologiškai ateina momentas, kai aš turiu atsijungti. Tai dabar spausiu prie kampo, sakykit, kokie jūsų būdai, nes aš tikiu, kad yra tikrai momentų, ar ne, kur, pastebit, kad varau, tikrai jau pradedu tą procesą, varau. Ar jūs proceso metu jau stabdot save, kad nenusivaryti, ar irgi taip neišvengiat, varau ir tada atsijungiu. Ir tada, jeigu atsijungiat, tai kokiais būdais atsijungiat? Aš turbūt iš tų žmonių, kur varau ir noriu atsijungti, arba kas nors man pasako, kad laikas atsijungti. Tai gal bruožai jau yra to darbizmo, kaip? Turbūt, kad taip. Aš nenorėčiau ignoruoti ir visada tą užsidedu savo klaustuką, nes kartais ir sąmoningai paklausiu, ar jau aš čia. Ir iš ko aš gal pastebiu, kad tai jau varau, tai mano dėmesys blaškosi tada, reiškia. Ir tą noriu daryti, ir tada ta kokybė krenta galbūt tokia koncentracijos, nes vis tiek, kai tu susikoncentruoji, tu giliau gali pakabinti ir pažiūrėti. Tai, o kaip, ne? Tai aš dar dadėčiau prie šitos diskusijos aktyvizmą, nes tu gali formaliai sakyti, žinai, darbe pariau, o dabar aš ten, nežinau, išskrendu slidinėti. Tai bet jeigu tu aktyvus ir darbe, ir slidinėjime aktyvus, ir nežinau, ten per kalnus bėgi ir taip toliau, aš sutinku žmonių, kurie tiesiog iš savęs daug energijos turi, bet lygiai taip pat sutinku, kad žmonės vengia tylumos, žmonės vengia buvimo ir nekalbėjimo, žmonės, toj vietoj tam tikri poreikiai arba koks nors, aš pasiilgstu kartais gilių pokalbių, intelektualių, filosofinių. Kodėl? Todėl, kad kartais versle daug paprastų dalykų, tu nekabini baisiai giliai, nes tu turi daug čia ir dabar spręsti ir tu įvažiuoji į tokį taką. Tai kas man padeda, tai pirmiausia turbūt atostogos, dedikuotas poilsiui. Man padeda knygos skaitimas, man padeda
prie tų aktyvesnių, galbūt nardymas, aikido. Ne? Aikido išmokė, kad žmogus yra sutvertas būti toksai nei kietas, nei minkštas. Kad žmogui reikia būsenos pabūti tokiam sukietėjusiam, ką aš pavadinčiau tuo tokiu varančiu, reiškia laikančiu, traukiančiu. Ne? Bet tuo pačiu to reikia ir minkštumo, ne? Kad tu turi būti klausantis darbe, gilinantis toksai. Ne? Ir tos būsenos nei viena, nei kita būsena negali būti ilgai. Nes aš taip pasijuoksiu, kas yra aktyvizmo ir darbizmo priešingybė, tai yra darbe socialinis dykinėjimas, ne? Ten, nežinau, kavos gerimas 5 valandas per 8 valandas, ne? Arba ten, nežinau, rūkimas 10 valandų iš ten 12, ar ten, irgi yra kraštutinumai, kurie yra priešingi. Tai tas, kuris kavą geria ten, nežinau, 4 valandas iš 8, labai sunkiai po to adaptuojasi kitoj darbovietėje, kur nėra kultūros kavos pertraukėlėm kas 5 minutės. Tai toj vietoj aš sakau, kad kai aš daug pavariau, aš žinau 2 dalykus, ne? Kad aš turiu fiziškai daug sportuoti, nes kūnui reikia tada, yra tyrimai irgi, kurie atsako, kad reikia daugiau deguonės, reikia krūvio, reiškia, kad kraujas išvarinėtų, išsivalytų, reiškia, nes tokiu atveju kūnas pailsi, medžiagom užsineša ir tada tu turi poilsį kokybiškesnį. Lygiai taip pat pasportavęs, tu žinai, kad tu geriau jauties, nors liktai tą sportą eini, taip žinai, nieko nenori. O kai pasportuoji, tu galvoji, žiūrėk, dopaminas man padėjo, arba kažkaip tas, pasikeitė. Tai aš tą tokį poilsį ir darboholizmą, arba tam, kaip neperdegti tuo pačiu, tai turbūt yra kažkoks planingas darimas atostogų, planingas sustojimas, paskirimas savaitę. Aš kartais asmeniškai džiaugiuosi, kad mūsų šeimoje yra tūnojimo, reiškia, savaitgalį, kur visi liktai yra namuose, bet visi po vieną kažką daro tyliai, kažkas paišo, kažkas groja gitarą, kažkas valgy daro, kažkas žiūri filmą. Ir man tai yra irgi toks kaip paliudėjimas, kad buvo ką tik labai intensyvu. Tai šitie dalykai, aš manau, kad kiekvienas žmogus turėtų turėti laiką poilsiui, atsikvėpimui ir kažkokiam tokiam išėjimui tuo pačiu iš komforto zonos. Nes jeigu komforto zona yra varimas ir dirbimas, tai nenatūralu. Tada turi būti ir kita pusė, ta balta, kur aš kažkaip ilsiuosi, būnu, žaviuosi kažkokiais dalykais. Man, pavyzdžiui, irgi vienas iš tokių būdų atsijungti, tai yra skautai, kai aš turiu progos pabūti su vyrais gamtoje. Eiti, verti valgyti, paprastus dalykus daryti, kažkas pasakoja istorijas, kurios yra nedarbinės, arba darbinės, bet ne mano darbinės. Tada ta istorija tokia, kad gyvenimas yra labai įvairus. Ir jeigu dar žingeidžiai žiūri, tai kartais būna saldu. Darbizmas yra sąlygotas, kaip mes jau pradžioj kalbam, ar ne, ir tų asmenybinių dalykų, kai tu ieškai darbe to didžiulio patvirtinimo ir pripažinimo ir savo net gal filosofinės kažkokios prasmės, dėl ko tu esi ir ką tu darai, kas padėtų neįsitraukimui ar atsitraukimui iš to varimo ir darbizmo. Yra daug pavojų, žiūrėkim, kažkada buvo labai kalba, toks pozityvus žiūrėjimas į multitaskinimą, ar ne? Daug sugebu, begalės šaltinių ekranų, galiu ir čia, ir čia, ir čia, ir tą paaštrino, ar ne, mūsų nuotoliniai metai, nes ir Zoomas, ir pokalbis, ir telefonas ir visa kita. Kiek jūs savo realioje situacijoje ribojate save? Nes tai yra kalba daugiau ir apie ribas, ir apie elementarų požiūrį, naują žvilgsnį į pačią sveikatą. Koks tas jūsų žvilgsnis? Čia gėris multitaskinti daug ir čia įgūdis geras, ar kaip tik reikia kažkaip dėliojat? Kur čia tvarka pas jūs? Aš vis atsimenu, reiškia, psichologijos studijas, kur buvo pateikimi paprasti pavyzdžiai, pavyzdžiui, sako, išvardink daugybos lentelę ir to pačiu, pavyzdžiui, surūšiuok kortose tą ir tu kaip bedarysi, tu negali to daryti. Tai čia man atsirado atsakymas, kad realiai to negalima daryti, nes smegenys neleidžia. O tai reiškia, kad
smegenys multitaskinimą mes turim omenyje, tai reiškia dėmesio bėgiojimą ir nukreipimą, kas yra labai didžiulė kaina, smegenim ir mum. Ir tai ateina nuovargis. Tai aš sakyčiau, multitaskinimas iš pradžių atrodo labai patrauklus, kol nešnekam apie kokybę. Aš galiu daug visko daryti, bet tik paviršium. Aš negaliu, bet jeigu mes kalbam, žinai, kad tau reikia kokybės ir čia, ir čia, ir čia, staiga tas multitaskingas neveikia, nes jeigu kalbam apie gilius organizacijos, pavyzdžiui, kažkokius transformacijas, tai aš galiu planą parašyti labai greitai, bet ar jis veiks, ar jisai bus naudingas, aš turiu giliai, jau turiu skirti dėmesį ten, o jeigu staiga manęs ten visi triggerina, dabar toks žodis yra, kad reiškia, aš turiu blaškyti, aš tiesiog nekokybiškai pradedu daryti. Tai čia yra turbūt irgi tas. Fiziškai yra įrodyta, kad žmogus dirginamoje aplinkoje ilgai skirtingose dalykuose negali būti, svarksta ir jis praranda produktyvumą netgi. Yra ten visokių ir apie kvapus dalykų. Ir, mes galim kalbėti, kas tai yra, kad tas multitaskinimas dažnai suprantamas tik darbinė prasme, bet pavyzdžiui, aš iš savo darbinės praktikos, ką reiškia vadovui pasakyti, kad bet kas bet kada gali užeiti ir staiga į tavo kabinetą viens po kito eina darbuotojai su skirtingom problemom. Tai čia irgi yra tas pats. Aš realiai galiu tik išklausyti, o sprendimą padaryti jau nebegaliu ir tada krenta kokybė. Dar viena irgi, kalbant ne tik apie multitaskingą ir darboholizmą, bet pavyzdžiui, aš manau, kad valdybos arba savininkai ir valdybos nariai, ypatingai savininkai arba šeimos, jeigu yra verslai, jie turi problemą, kad jie yra uždari ir jeigu jie labai aktyvus, pavyzdžiui, tai jie visus ten bando apibėgti, apie daryti ir taip toliau ir galiausiai jie pavargsta, nes jie tampa nebeobjektyvus. Tai dėl to irgi aš sakyčiau, kad darboholikų būti savininku yra, kiti sako, tai taip turi būti, čia tavo verslas, aiškiai. Bet ko vertas mūsų tada laimės suvokimas ir pasitenkinimas? Tai valdyba arba ten kažkokie kiti sprendimai, kur tave tarsi dirbtinai tau pasako rolę, kokia tu dabar savininkas, bet tu, reiškia, samdysi vadovo, šitas sakys nuomonę ir tas atema iš savininko krūvą multitaskinimo. Tik tai suformuluok, ką tu nori ir kaip mes matuosimės, pavyzdžiui, arba taip toliau. Diskusija bus, bet tu nebeturi apibėgti savo visos organizacijos, visus vadovus, pavyzdžiui, ne? Tai ta vieta irgi tokia neperdegimo, ne? Tai reiškia, kad aš ką siūlom, kad truputį atsitrauktum, kad prisimtum mažesnę rolę, ne? Ir tas multitaskinimas yra, taip tada sakau, aš turiu pasitikėti, ne? Ir jeigu šiuolaikiniai vadybai mes šnekam, tai kad jeigu aš darau 20 darbų, gal aš galiu duoti tam, kuris arčiau tos funkcijos turi, arba gali paruošti klausimą. Tai čia yra toks savireguliacijos dalykas ir čia yra toks brandumo dalykas, kad geras vadovas arba geras darbuotojas, jisai gali daryti multitaskinimo tam tikrus dalykus, bet jis turėtų išsigryninti, ne, kas kuria vertę, nekuria. Gal yra paprasti dalykai, kur kaip aš tai sprendžiu, aš turiu dienotvarkę. Tam tikriems darbuotojams, paskiriu tam tikriem vadovam ir ta darbotvarkė man yra kaip higiena truputį nuo tų dalykų. Aš žinau, kad ten trečiadienį susitiksiu su viešbučiais arba ten ketvirtadienį mes kalbėsim apie pardavimus ir taip toliau. Tai toj vietoj tokia higiena, manau, yra labai sveika, kuri padeda tiesiog disciplinuotumas tam tikras, neperdėtas, bet natūralus. Tai artėjant pokalbį mūsų į pabaigą, tai jūs kaip žiūrite diplomatiškai, džiugiai į tokį norą žmonių šešėlių salose gulėti koja ant kojos ir daryti verslus, verslai nenumirs, kai mes atsitrauksim? Dalis turbūt verslų nenumirs. Manau, kad kiekvienas suranda formą ir jeigu tas darbuotojas šešėliuose sugeba sukurti vertę, kodėlgi ne. Bet jeigu jis niekada nepakeis komandinio darbo, jis yra vienas. Yra tam tikri darbai, kurie gali būti atlikti vieną, bet yra didesni dalykai dažniausiai, kur dirba komanda. Tai ar komanda gali būti nuotoliu? Gali, bet tai yra tada jau labai specifiniai dalykai, internetinis verslas, dar kažkas. Bet niekados mes nepakeisime pokalbio dalinimosi dalykų organizacijai, kai eina kalba apie gilius suvokimus ir darimus. Tai nepakeisim santykio. Mes žmonės, mes irgi turim poreikį socializacijai.
Ir mums reikia kitų žmonių tam, kad mes suprastume, kas mes esame. Tai toks pusiausvyros kelias ir būtų šiek tiek stebėti tą įsitraukimą ir nepamiršti atsitraukimo. Turbūt yra labai žmogiška ieškoti balanso ir laimės tarp darbo, gyvenimo ir mylimųjų. Tai linkėčiau, kad visi rastų tą balanso kelią, ne, džiaugtis gyvenimu. Ir darbę irgi reikia džiaugtis. Tai palinkėkim vieni kitiems, ar ne, kad uždirbtumėm tam, kad gyventumėm, o ne pradirtumėm. O gal gyventume, kad dirbtume, nežinau. Kągi, ačiū visiems žiūrėjusiems, tikime, kad šitas pokalbis įtraukė ir buvo įdomus. Pokalbėje apie darbizmą, tokį terminą mes šiandien jį vartojame. Jis galėtų būti panašus į darboholizmą. Dalyvavo Žanas Neimantas, jis yra alternatyvaus verslo valdymo strategas, o šitą pokalbį vedžiau aš, komunikacijos ekspertė Diana Neimantienė. Ačiū Jums, kad klausėte, žiūrėjote, sekite mus Facebook'e, LinkedIn'e, ieškokite mūsų neimantas.lt internetinėme puslapyje, bus dar daugiau mūsų pokalbių, o už šį dėkoju Žanui ir Jums, kurie žiūrėjo. Sudie. Geros dienos.